Labadiena, gerbiami kolegos, tikrai dėkojam jums už kantrybę ir dabar pabandysim labai trumpai pristatyti kaip ir tą dalyką vardan, kurio mes čia šiandien ir susirinkom. Ir LRT taryba kaip ir yra įpareigota kurti programų strategiją ir šios kadencijos, šios sudėties LRT taryba pabandė tą padaryti. Ir turime dokumento projektą, kurį jūs visi, tikiuosi, turite ir galėsite vėliau su juo giliau susipažinti. Tai yra iš tikrųjų projektas, dar tęsiasi svarstymas ir kaip mato tas dokumentas, jisai dar pakankamai yra abstraktus ir dar iš tikrųjų reikia daug jį konkretinti ir kurti mechanizmus, kaip būtų galima tas idėjas įgyvendinti. Jeigu mes pamastysim apskritai, mes kaip piliečiai, kuogi šiandien stiprus nacionalinis transliuotojas, tai turbūt tiesiog daugam, kaip ir daugeliui tarybos narių, į galvą ateis panašus dalykai, kad tai yra patirtis, didžiulė patirtis, tam tikros tradicijos, tai yra nuolatinis valstybės gyvenimo atspindėjimas, tai yra mūsų kultūrinio gyvenimo atspindėjimas, tai yra 4 pagrindiniai kanalai, dar 2 kanalai yra tokie mažiau matomi, tai Opus 3 ir LTV Welt. 2 kanalai yra visiškai be reklamos, tai yra iš tikrųjų didžiulis pasiekiamumas auditorijos ir įvairių interesų auditorijos. Nacionalinis transliuotojas daugiau dėmesio skiria vyresnio amžiaus auditorijai, lyginant su komerciniais kanalais. Nacionalinis transliuotojas turi didžiulį turtą, tai turtingus archyvus, kurie šiuo metu yra skaitmenizuojami. Na ir jau dabar jis yra prieinamas internetu, mobiliuoju ryšiu ir daugybė kitų būdų. Tačiau be abejo yra daug dalykų, kurių mes norėtume, kad būtų geriau, kad jie būtų tobulinami. Ir ką reikėtų tobulinti? Tai vis tik kanalas, visi šitie kanalai turėtų būti mažiau konservatyvūs, gyvesni. Daugiau, apie tai kalbėjo ir Seimo pirmininkė, daugiau nuomonių požiūrį įvairovės, mažiau komerciškumo, labai pasigendama dėmesio vaikams ir jaunimui. Daugiau norime, kad integruotųsi televizija, radijas, internetas. Na ir be abejo būtų daugiau paramos tam sąmoningam, aktyviam piliečiui ir pilietiniai visuomeniai. Ir kalbėsim vėliau apie specialiai strategijai ir kitom idėjom susijusiom su LRT ateitimi specialiai sukurtų tinklapių. Ir čia vienas tiesiog komentaras, ko žiūrovai norėtų iš nacionalinio transliuotojo. Būtent daugiau dinamiškumo, daugiau profesionalios žurnalistikos ir taip toliau. Ir jeigu mes pasižiūrėsim gal galima grįžti atgal, dar toliau, kur yra reitingų lentelė. Aha. Čia jau ir ponas Juškevičius tą pačią skaidrę rodė, tai tiesiog mes norim ir atkreipdėmėsi į tai, kad vis tik net beveik 40% Lietuvos žiūrovų renkasi ne Lietuvos kanalus. Jie žiūri turbūt daug Rusijos kanalų, kitų šalių kanalų. Tai vadinasi, 60% žiūrovų vis tik žiūri lietuviškus kanalus. Ir nacionalinis transliuotojas yra trečiasis tarp jų. Bet vis tik iš tikrųjų tai verčia labai susimastyti, kokios valstybės ir apskritai kas daro įtaką mūsų visuomeniai. Kodėl reikia tos nacionalinio transliuotojo programų strategijos? Gal dabar vieną skaidrę. Taip. Mes iš tikrųjų daug diskutavom, vis tik kokie procesai vykstantis visuomenėje verčia kitaip pasižiūrėti į nacionalinį transliuotoją. Tai vis tik čia jau ir šiandien buvo daug kalbama ir apie visuomenės, ir apie emigraciją, ir apie kitus procesus vykstančius visuomenėje.
Taip pat didžiulę įtaką daro ta technologijų pažanga ir apskritai tai, kad ir apie tai irgi buvo kalbėta, kad ta auditorija darosi vis labiau fragmentuota, kad tiesiog kiekvienas žiūrovas vis daugiau turi tų pasirinkimo galimybių. Be abejo, ir apie ką kalbėjo ponas Juškevičius, kad vis tik stiprėja interesai, įvairūs interesai ir verslo grupių, ir kitų valstybių dominuoti mūsų šalies informacinėje erdvėje. Ir dėl to tas ir informacinio saugumo klausimas tikrai darosi labai svarbus. Tai čia tik tai keletas tų tokių visuomenės pokyčių, be abejo yra daug daugiau, bet mes manome, kad iš tikrųjų atėjo laikas tikrai labai rimtai pasižiūrėti į mūsų visuomeninį transliuotoją ir susitelkti vardan jo įtakos stiprinimo. Dabar kokiagi būtų tos programų strategijos paskirtis? Tai mes pasirinkome 5 metų laikotarpį, todėl kad be abejo procesai visuomenėje ir technologiniai tie procesai yra labai spartus. Tai yra labai sunku numatyti ilgesniam laikui. 5 metai yra dar toksai laikotarpis, kuris dar toks yra labiau apčiuopiamas. Ir mūsų nuomonė, kad ši strategija turėtų nubrėžti gaires LRT plėtrai. Ir būtent atsižvelgiant į tą tarnystę Lietuvos tapatybės puoselėjimui, nes nacionalinis transliuotojas būtent jisai tarnauja visuomeniai. Ir be abejo į visus tos kitus pokyčius, technologinės, informacinio saugumo ir taip toliau. Kitas labai svarbus dalykas, kad galbūt ir visuomeniai ne visat yra aiškus, kokiegi yra ta visuomeninio transliuotojo misija, kokiegi yra pagrindiniai uždaviniai. Tai mes manome, kad programų strategija padėtų tai aiškiau komunikuoti. Mums kaip tarybai taip pat yra labai reikalinga turėti kažkokius aiškesnius orientyrus, dėl to, kad labai dažnai mes vertindami nacionalinio transliuotojo veiklą, mes dažnai remiamės labai subjektyviais kiekvieno tarybos nario požiūriais ir taip toliau. Tai taip, kad net kai neturime kažkokio aiškaus susitarimo ir aiškesnių orientyrų, kur link mes einame, tas vertinimas ir apskritai tarybos darbas darosi irgi labai toks nepakankamai efektyvus. Na ir be abejo ir LRT administracijai taip pat manytume, kad reikia aiškesnių orientyrų ir aiškesnių lūkesčių, dėl to, kad LRT taryba ji turėtų atspindėti būtent visuomenės lūkesčius ir sėkmės kriterijus. Na ir kaip mes įsivaizduojame tą ateities LRT, kokia ji turėtų būti. Tai mes manome, kad LRT turėtų tapti būtent modernios Lietuvos tos stiprinimo ir nacionalinės tapatybės įtvirtinimo puoselėtoje. Taip pat mes manome, kad LRT turėtų būti tikrai labai aukštų žurnalistikos standartų puoselėtoje, nes kaip ir šiandien buvo kalbėta, kad paprastai nacionalinis transliuotojas vis tik turi daug aukštesnių standartų žurnalistikai negu kiti veikėjai šitoje erdvėje. Mes manome, kad iš tikrųjų LRT kaip struktūra, tai yra labai sudėtinga, didžiulė struktūra, ir jai irgi reikia daugiau tarpusavio bendradarbiavimo ir struktūrinio persitvarkymo. Ir be abejo, toms visoms idėjoms įgyvendinti tai būtinas yra ilgalaikis finansavimas ir labai aiški investicijų programa. Dėl to, kad norint iš tikrųjų ambicingus tikslus įgyvendinti, tai reikia tam tikro finansinio stabilumo. Na ir manome, kad LRT taip pat turėtų daug daugiau remtis tarptautiniu bendradarbiavimu. Vis tik, kaip anksčiau minėtas ateities LRT skaitytojas ir sako, kad vis tik mes labai mažai žinome ir apie savo kaimynus ir apskritai apie tai, kas mažai daugiau susikoncentravę į tas Lietuvos realijas, į tą Lietuvos kasdienybę, o vis tik mažai mokomės, mažai bendraujame su savo kaimynais. Dabar tas dokumento projektas, jis apima strateginius uždavinius, jis apima misiją, jis apima prioritetus ir norėčiau trumpai pakomentuoti.
Tai kalbant apie misiją, čia turbūt mes rėmėmės anksčiau suformuluotą LRT misiją. Ja mes tiesiog išplėtėme tuo, kad mes manome, kad Lietuvos visuomenė jau gyvena ne tik Lietuvoje, kad mes turime tikrai didžiulę išeivijos diasporą ir dėl to LRT ir turėtų tarnauti tai visai Lietuvos visuomeniai, nesvarbu, kur ji bebūtų. Ir teikiant tikslę, objektyvę, kokybišką informaciją, bei kuriant vertingas, originales informacinės, šviečiamasias, kultūrinės ir pramoginės programas. Na ir LRT turėtų tapti Lietuvos visuomenę ir išeiviją telkiantis atsakingas, patikimas ir modernus visuomeninis transliuotojas. Aš gal nesustosiu ties strateginiais uždaviniais ir mes iškeliame 6 prioritetus šitam 5 metų laikotarpiui. Ir aš tiesiog gal atskirai kiekvieną tą prioritetą labai trumpai pakomentuosiu. Galima toliau eiti. Tai pirmasis prioritetas yra aukštų žurnalistinio profesionalumo standartų siekimas. Ir mes manome, kad LRT iš tikrųjų turėtų būti pačios aukščiausios žurnalistikos prabos kaip ir vieta. Ir kad tematika tos žurnalistikos turėtų būti visuomeninė, politinė, informacinė, turėtų būti publicistika. Mes taip pat manome, kad kuo daugiau turėtų būti analizės, komentarų, na ir taip toliau. Bet tai turbūt yra esmė. Ir turbūt svarbiausias siekinys turėtų būti tas, kad vis tik ta LRT žurnalistika ir apskritai visa produkcija būtų išskirtinė ir atpažįstama. Ir būtent nesiorientuojant į reitingus, į tą komercinę sėkmę, bet orientuojantis į kuo aukštesnius kokybės standartus. Ir čia be abejo labai svarbu yra iš tikrųjų ta ir žurnalistinė tam tikra ta savidisciplina, savireguliacija, tam tikra etika. Kaip tik dėl to šiandien mes apie tai ir kalbėjome plačiau ir girdėjome Estijos patirtį. Kitas mūsų prioritetas iškeltas yra pačios veiklos efektyvumo didinimas. Kaip jau sakiau, LRT yra tikrai labai sudėtinga organizacija, jungianti labai įvairias veiklas, įvairias užduotis. Ir dėl to, tam, kad ta veikla iš tikrųjų gerai vyktų ir atitiktų tą tarnavimą misijai, tai turėtų būti ir labai aukšti vadybos standartai, skaidri ir aiški personalo politika ir nuolatinis personalo tobulėjimas. Taip pat turėtų būti konkursinis tų kūrybinių grupių formavimo principas. Na ir be abejo efektyvi ir finansų ir visų kitų išteklių vadyba. Kitas prioritetas yra technologinis persitvarkymas, apie ką šiandien labai daug jau buvo kalbėta, kad tai yra vienas iš tų pačių didžiausių iššūkių, su kuo susiduria ir LRT, ir visi kiti nacionaliniai transliuotojai. Ir dėl to, kaip ir pagrindinė čia mintis turbūt būtų ta, kad vis tik LRT savyje turėtų kuo labiau integruotis, kad ir televizija, ir radijas, ir internetas, visi šitie kaip ir 3 kanalai informacijos klaidos, jie visiškai susilietų tarpusavyje ir atsirastų kuo daugiau interaktyvumo, kad kuo daugiau ir žiūrovai, ir klausytojai, ir interneto vartotojai galėtų patys įsitraukti ir atsirastų naujos komunikacijos formos. Kitas prioritetas yra atvirumo ir skaidrumo standartų taikymas visose organizacijos veiklose. Vis tik LRT turbūt yra vis tik tarnaujanti visuomeniai organizacija, bet visuomenė turbūt nepakankamai žino, kaip ta organizacija veikia, kaip yra priimami sprendimai. Tai dėl to ir iškeltas yra toksai prioritetas, kad vis tik tai būtų labai skaidri organizacija, nuolat palaikanti ryšį su įvairiomis auditorijų grupėmis ir kad visuomeniai būtų labai aiškus ir sprendimų priėmimo tikslingumas ir paskirtis. LRT yra iš tikrųjų
transliuotojas turintis apimti visas visuomenės grupės ir tą Lietuvos visuomenę ir čia, ir išeivijoje. Dėl to labai svarbu, kad ta kuriama produkcija atlieptų ir šalies regionų įvairių bendruomenių ir išeivijos interesus. Ir dėl to mes manome, kad LRT turi ir kaip ir palaikyti ryšių su tomis įvairiomis grupėmis ir būti ta vieta, kuri burktų ir įgalintų veikti Lietuvos visuomenę. Na ir šeštasis prioritetas, kuris tikrai nėra kaip ir šeštasis, čia jie nėra kažkaip tai suranguoti, tai yra taip pat lietuvių kalbinės ir kultūrinės tapatybės stiprinimas. Vis tik turbūt visi patys dabar matome, kas vyksta su mūsų kalba, matome, kiek svarbi yra kalba ir tas kalbos palaikymas, kiek tai yra svarbu mūsų išeivijai. Tai dėl to mes manome, kad LRT ir yra ta vieta, kuri iš tikrųjų puoselėja kalbą ir padeda skleistis visai kūrybai. Ir kalbant apie tą kultūros puoselėjimą, tai mes manytume, kad LRT turi ne tik fiksuoti ir kaip ir kaupti tą visą mūsų tikrai didžiulį kultūros paveldą, bet taip pat ir aktyviai veikti šitoje srityje, inicijuoti, skatinti Lietuvos visuomenę, burtis ir organizuoti ir įgyvendinti kuo įvairesnius kultūros projektus. Na ir pabaigai vėlgi citata iš Ateities LRT ir vienas komentatorius kaip ir kviečia LRT ir visuomenę bendradarbiauti ir būti kuo atviresniai. Tai mes iš tikrųjų kviečiam visus jūs prisidėti prie LRT programų strategijos tobulinimo, labai laukiam jūsų minčių, jūsų idėjų ir bendradarbiavimo. Labai ačiū Jums už dėmesį.